Laidą Inovacijų DNR pristato Transporto inovacijų asociacija. Mylintiems gamtą ir technologijas. Vytauto didžiojo universiteto Žemės ūkio akademija. Sveiki, šiandien laidoje Inovacijų DNR kalbėsime apie tai, ką naujo ir įdomaus galime išvysti mūsų keliuose. Taip, artimiausias pusvalandis bus skirtas transporto inovacijoms. Aiškinsimės, kaip technologijos gali padėti vairuoti taupiau, saugiau ir gal net mažiau. Neperjunkite kanalo, nes jūsų laukia daug įdomių ir naudingų pokalbių, o vienas iš jų jau netrukus. Šiandien mūsų studijoje didžiausios Baltijos šalyse transporto dalyjimosi paslaugų tiekėjos CTB vadovas Kristijonas Kaikaris. Su juo aptarsime ne tik karščiausias transporto sektoriaus naujienas, bet ir artimiausioje ateityje laukiančius pokyčius bei inovacijas, kurios neišvengiamai pakeis ne tik mūsų elgesį keliuose, bet ir patį požiūrį į transporto priemones. Kristijonai, tai prisipažinkit, kada prasidėjo ta meilė automobiliam? Kaip dažniausiai būna, matyt, reikia grįžti į vaikystę. Buvau berniukas, žaisdavau automobiliais ir kažkada užsisvajojau, kad norėčiau greit važinėti su tais automobiliais. Tai va tada mano pirmas noras buvo tapti lenktynininku, bet deja nuėjau į Vilniaus kartodromą, ten vienas iš trenerių pažiūrėjo mane, sako, tu per ilgas, sako, tu netilpsi tuos kartus žais krepšinį. Kadangi man dėl ūgio nebuvo lemta, tai pradėjau žiūrėti lenktynes. Ir kai Lietuvos televizija įsigijo transliacijų licenciją 96 metais, aš tiesiog pasibeldžiau duris sporto studijos, sakau, čia aš, Kristijonas, noriu komentuoti Formulę 1. Ir tokiu būdu atsidūriau Formulė 1. Dešimtmetį atgal automobiliai žmonės nesidalijo. Kas dabar pasikeitė? Kodėl mes matom car sharingą arba kitaip dar dalybas tokį sėkmingą? Na, žmonės nori mažiau rūpešių. Automobilio nuosavo turėjimas yra rūpestis. Iš tikrųjų, taip, tai yra didelis džiaugsmas, norisi turėti savo, galbūt ir didelį automobilį, brangų automobilį. Bet greitą automobilį, taip, bet mes kaip matom, kas darosi su paslaugomis, ar ne, jau ne pirmus metus, gal net reiktų sakyti, ne pirmą dešimtmetį, daiktai tampa paslaugomis. Tai automobilis kaip daiktas, kaip sekimo priemonė, kurią reikia rūpintis, remontuoti, pirkti draudimą, pilti degalus, pirkti, ar ne, na, daug to rūpesčio yra. Kokias dar problemas galėtų spręsti car sharingas? Sprendžia iš tiesų ne vieną problemą. Galima sakyti, kad vienas car sharingo automobilis pakeičia 10-12 nuo savo automobilių. O tai reiškia, kad mažėja automobilių skaičius keliuose, parkavimo aikštelėse, prie gyvenamų namų, prie ofisų, mažėja kamščiai. Tuo pačiu, be abejo, kuo mažiau automobilių, tuo mažesnis CO2 išskyrimas ir kitų nuodingų medžiagų į orą. Tai vėlgi tvarumas, ar ne, gamtos tausojimas. Praeitais metais mūsų forumo metu pristatėte nuotoliniu būdu valdomą automobilį. Galit papasakoti čia mūsų studijoje apie tai šiek tiek plačiau? Na, visi turbūt atsimename fantastinius filmus iš senų laikų, kai automobilis pats atvažiuoja, paima keleivį, važiuoja be vairuotojo, ar ne? Na, tai jau senai yra nebe fantastika, bet kol kas gatvėse kasdieniam naudojimui to dar nėra. Ir visiškai autonominis automobilis yra dar šiek tiek tolimesnė ateitis. Kol kas tos technologijos, tos kameros, tie visi davikliai, kurie yra montuojami ir testuojami ant automobilių, na, yra labai brangus. Tai mes pagalvojom, koks galėtų būti tarpinis kelias iki autonominio automobilio. Ir pabendravę su įvairiais partneriais, sutarėm su partneriu iš Jungtinių Valstijų kompanija Kibus, jie yra būtent mūsų partneriai šios technologijos vystyme, kad pradėkim dirbti, bandyti, investuoti į nuotolių valdomą automobilį, nes tai yra tarsi pirmas žingsnis, tarpinis žingsnis iki autonominio automobilio. Geriau vieną kartą pamatyti, negu 100 kartų išgirsti. Tai dabar stabdom pokalbį studijoje ir keliamės pažiūrėti, kaip ta technologija veikia realybėje. Išmanioji automobilių valdymo technologija, kurią kartu su Jungtinių Amerikos Valstijų bendrove Kibus vieni pirmųjų pasaulyje išbandė automobilių dalyjimosi paslaugų bendrovė CTB, leidžia automobilį valdyti nuotoliniu būdu.
Kompiuterinių daviklių pagalba automobilį realiu laiku per neribotą atstumą valdo biure esantis vairuotojas administratorius, kuris vienu metu gali prižiūrėti iki 100 transporto priemonių. Pasak technologijos kūrėjų, šis sprendimas leistų greičiau ir lengviau paskirstyti automobilius srautus mieste, operatyviai juos sugrąžinti ar atsiųsti į klientui reikiamą vietą. Be vairuotojo važiuojantis automobilis Vilniaus gatvėmis buvo valdomas 5G interneto ryšio. Kristijonai, įspūdinga inovacija. Įdomu būtų išgirsti, kaip ją priima vartotojai ir ar tai yra pakankamai saugu. Na, apie vartotojus galbūt dar šiek tiek anksti šnekėti, kadangi dar tai yra tik tai bandymai, testavimai arba tokie demo važiavimai Gedimino prospektų Saulėtekio alėja. Bet be abejo yra įvairių klausimų, netgi sakyčiau ir nuogastavimų ir ypač, vat, kaip paklausė, ar tai yra saugu. Na, mes būtent tą ir darom, dabar testuojam tą automobilį. Jeigu pažiūrėti šio laikinį modernų automobilį, na, tai automobilius, kas vyksta, kai mes spaudžiam akceleratoriaus pedalą, stabdžių pedalą ar kažką jungiam, na, nėra troselio kaip senuose žiguliukuose. Dabar yra vis tiek, nuo pedalo eina laidelis į kompiuterį, signalas siunčiamas į automobilio kompiuterį, tada kompiuteris siunčia signalą, ar atidarydamas kūro padavimo sklendę, į purkštukus paduodamas, reiškia, degalų mišinį. Ryšys be abejo yra labai svarbu, kadangi na, visos komandos automobiliui ką daryti iš konsolės ateina per atstumą. Tas operatorius prie kompiuterio gali sėdėti prie konsolės bet kurioje pasaulio šalyje, nes tai leidžia padaryti greitas ir patikimas internetas. Lietuvoje, žinia, turim fantastinį internetą, patikimą ryšį. Kartu su Kibus mes matavom, kiek milisekundžių yra vėlavimas, tai buvo apie 40-50 milisekundžių, o kad automobilį saugiai nuotoliniu būdu vairuot, galim toleruoti maždaug 200-250 milisekundžių vėlavimą. Mes naudojam du ryšio kanalus. Vienas nutrūksta arba ten įvyksta kažkoks užlaikimas, tada veikia kitas. Bet be abejo, tai gali atsitikti. Vėlgi bandom, testuojam įvairias situacijas, kas įvyktų, jeigu ryšys dinktų. Na, automobilis tada tiesiog saugiai sustoja. Ir pats automobilis jau dabar turi visą eilę tokių sistemų, ypač jeigu kalbam apie naujus modernius automobilius, jisai geba palaikyti ir kryptį pagal juostas, jisai stebi priekyje esančią kliūtį ir jai iššokusi kelią stabdo greitai, įjungia avarinius signalus ir panašiai. Kadangi abu esam arti autosporto, tai žinom, kad automobilis tas, kuris prieš tai važinėjo gatvėje į lenktynių trasą, patenka tik po 2 metų testavimo. Tikriausiai čia ne vienintelė technologija, kurią jūs naudojate savo automobilių dalyjimuose ekosistemą. Patviraukit, papasakokit, ką dar naudojat? Na, čia gali matyti labai labai daug pasakot, bet viena iš tokių svarbesnių sričių tai yra saugus vairavimas ir prevencija vienokio ar kitoje situacijoje avarijų ar kelių eismo pažeidimų ir kažkokių nemalonių pasekmių. Mes tiesiog stebim savo automobilių greitį ir mes automatiškai skambinam, ten robotukas skambina tam mūsų klientui, kuris viršijo ženkliai greitį ir jam tiesiog pranešam, kad galimai tu viršijai greitį, na, geriau to nedaryk. Jeigu jis nepakelia ir nepasklauso, tai įsiunčiam SMS-ą. Ir iš tikrųjų mes pastebėjom, kad toks paprastas dalykas, tokia nedidelė inovacija, bet iš 10 greitį viršijančių, 9 iš karto sumažina greitį iki tinkamo. Noriu paklausti, kokia yra situacija su automobilių dalyjimuose kitose šalyse? Na, įdomu tai, kad CTB buvo viena iš pirmųjų įmonių, kuri pasiūlė tokią paslaugą būtent Lietuvoje, tai vyko prieš 10 metų. Ir galbūt todėl, kad mes vieni pirmųjų Europoje pasiūlėm tą paslaugą, Lietuvoje ji yra tiek populiari, kad bent jau Vilnius yra pelnytai vadinamas Europos karšeringo sostinė, nes kiekvienam Vilniaus gyventojui, kiekvienam kvadratiniui Vilniaus metrui tenka daugiausiai karšeringo automobilių, lyginant su bet kokiu kitu Europos miestu. Latvija ir Estija yra ketvirtuke su savo miestais, mes ten taip pat esam. Münchenas yra vienas irgi iš lyderių, bet Vilnius yra number one. Ačiū labai, tai linkiu pasiekti savo užsibrėžtų tikslų. Dėkui.
Laidą Inovacijų DNR pristato Transporto inovacijų asociacija. Mylintiems gamtą ir technologijas. Vytauto didžiojo universiteto Žemės ūkio akademija. Laidą Inovacijų DNR pristato Transporto inovacijų asociacija. Mylintiems gamtą ir technologijas. Vytauto didžiojo universiteto Žemės ūkio akademija. Transporto priemonių gamintojai neslepia savo ambicijų į kelius išleisti ne tik kuo didesnio autonomiškumo lygio transporto priemonės, bet ir joms suteikti kuo daugiau naujų funkcijų. Tam, kad inovacijos tarnautų ne tik ekonomiškumui, vairuotojų patogumui, bet ir saugumui keliuose, mokslo įstaigos atlieka daugybę tyrimų ir bandymų. Dabar kviečiu pasižiūrėti, ką šiuo metu testuoja Vilnius Tech universiteto mokslininkai ir kaip naujos technologijos užtikrins saugesnį vairavimą. Šįryt Jurgis vienas pirmųjų turi galimybę išbandyti Vilnius Tech universitete sukurtą autonominio automobilio prototipą. Jame sumontuota įranga ir jutikliai yra pritaikyti moksliniams tyrimams ir intelektinės autonominių transporto priemonių sistemos tobulinimui bei sklandesnė integracijai. Pristatykit savo projektą ir ką jisai mums gali duoti ateityje. Tai iš tikrųjų yra autonominės transporto priemonės prototipas, kuris būtent yra skirtas analizuoti autonominių transporto priemonių judėjimo dėsningumus, kurti naujas sistemas, testuoti tas naujas sistemas, būtent to automatizuoto autonominio judėjimo, na, tokiu būdu skatinant tą sėkmingą autonominių transporto priemonių integraciją į visą mūsų transporto sistemą, eismą ir taip toliau. Tai taip trumpai ar ne šitas renginys prisideda prie tos pažangos siekimo, kad autonominės transporto priemonės taptų pilnaverčiais eismo dalyviais. Kitaip sakant, čia yra ne autonominio automobilio dalis mechanizmas, bet tai yra duomenų surinkimas, kad būtų galima tą vystyti toliau, ar ne, į priekį? Iš esmės taip, tai yra tarsi visa sistema. Šitas automobilis, jis iš tikrųjų yra sudarytas iš daugelio skirtingų dalių. Tai yra automatizuotas toks mechaninis įrenginys, kuris valdo patį automobilį. Yra daug visokių sumontuotų papildomų jutiklių, kurie reikalingi, kad automobilis suprastų aplinką, kurioje jis juda, kas vyksta su pačiu automobiliu. O Pauliau, o kas kelia didžiausių iššūkių, vystant tokį mums visiems svarbų projektą? Tai jeigu mes taip žiūrime iš paties automobilio kūrimo pusės, tai pagrindinės problemos turbūt būtent yra susijusios su dirbtiniu automobilio intelektu. Tai reiškia sukurti tą intelektą, kad jis būtų patikimas, saugus, veikiantis, efektyvus, nepriklausomai nuo sąlygų, kuriomis tas automobilis juda. Ar ne, ar tai būtų miesto sąlygos, įvairios sankryžos, šviesoforai, žiedinės sankryžos, ar jis įdėtų užmestį. Tai reiškia, na, visas intelektinė dalis jis turi būti be galo pažangi. Tai yra pagrindinė tarsi užduotis, sunkioji užduotis. Na, mechanika, jutikliai, viskas sujungimas į vieną tarsi vienetą, tai yra daugiau toksai fizinis, paprastesnis darbas. Vilnius Tech universiteto studentų ir mokslininkų komandos sukurto autonominio automobilio prototipo testavimui naudojama speciali įranga leidžia planuoti maršrutą bei stebėti valdymo algoritmus. Šitą automobilį sudaro kelios pagrindinios dabar sudedamosios dalys, būtent tą autonomiškumo visą dalį sudaro keletą elementų. Tai yra automatizuotas valdymo įrenginys, kuris, na, yra naudojamas atlikti judesį. Tai reiškia, pakeičia vairuotojo judesį. Vairuotojui nebereikia sukioti transporto priemonės vairo, tai daro automatizuotas įrenginys. Toliau mes turime įvairius papildomus jutiklius, kurie renka informaciją apie aplinką. Tai reiškia, ar yra kažkokių kliučių aplink automobilį, taip pat renka duomenis apie automobilio parametrus. Tai reiškia, kiek yra pasukti automobilio ratai, kokia yra ratų padėtis, kaip dirba pakaba automobilio, kokiu greičiu galų gale juda automobilis ir visi šie surinkti duomenys toliau yra iš jutiklių sumontuotų ant transporto priemonių siunčiami į kompiuterį transporto priemonėje, į kurį yra į kompiuterį, yra įdiegta, na, visa valdymo sistema, tai tas intelektas, kuris būtent ir priima sprendimus ir toliau šios sprendimus siunčia į tą automatizuotą valdymo įrenginį, kad šis atliktų darbą už vairuotoją. O štai čia dar viena inovacija, kurią sukūrė ir vis dar tobulina Vilnius Tech universiteto inžinieriai. Dirbtiniu intelektu paremta technologija, kuri atpažįsta kelio dangą ir pagal atitinkamus parametrus parenka optimaliausią automobilio valdymą. Mes išmokinam automobilį suprast, kokia yra kelio danga prieš jam atvažiuojant. Tai yra, jis mato į priekį
ir turi laiko paruošti stabdžių sistemą, pakabą ir vairavimo sistemą, kad apvažiuot kažkokį tai kliūtį, kelio nelygumą ir užtikrinant maksimalų komfortą keleiviams. Vilnius Tech transporto ir logistikos kompetencijos centro direktorius pasakoja, kad kuriant dirbtinio intelekto sistemą kartu su transporto priemonių ir jų komponentų gamintojais, tikslas buvo padidinti jau egzistuojančių sistemų funkcionalumą, kad gamintojai galėtų šią dirbtinio intelekto sistemą diegti naujose automobiliuose. Šiuo metu mūsų sistema klasifikuoja 11 kelio dangų tipų. Tai yra asfaltas sausas, šlapias, sniegas, ledas ir taip toliau. Ir tai daromas klasifikavimas ir kartu mes nustatom geometriją. Vienas iš tikslų – padaryti aplinkos suvokimo sistemą pigią. Dabar yra daugybė įmonių, kurie siūlo brangius jutiklius, kurių vieno kaina gali būti didesnį už viso automobilio, ir tokie sprendimai tikėtina gamybai neatsiras, nes žmonės tiesiog nepirks jo. Mes naudojam pigią, santykinai pigią kamerą, kuri montuojama viduj, ir mes dar sugebam iš tos kameros, mes naudojam stereo kamerą, mes galim nustatyti geometriją. Tai yra geometrinius nelygumus, sakysim, 10 metrų atstumo, mūsų tikslumas, mūsų sistemos yra apie 1 cm paklaida. Tai yra, mes pakankamai tiksliai galim identifikuoti nelygumus kelio, visokios kliūtis, kurios yra būtent ant kelio dangos, ir jos tada automobilis gali apvažiuoti. Nors sistema jau pilnai funkcionuoja, jos kurieji sako, kad dar laukia ilgas kelias ir daugybė papildomų bandymų. Šiandien inovatyvios technologijos, išmanų sprendimai ar net efektyvus logistikos sektoriaus valdymas yra inovacijos, kurios tampa pagrindiniu verslo tvarumo ir efektyvumo garantu. Kaip mūsų verslai prisitaiko prie pokyčių ir kokie sprendimai jiems patiems leidžia suefektyvinti procesus, mums netrukus papasakos Vytauto didžiojo universiteto Žemės ūkio akademijos absolventas, tiekimo grandinės ir logistikos vystymo ekspertas Algirdas Grybauskas. Statybinių medžiagų, remonto ir būties parduotuvių tinklo infrastruktūros direktoriumi dirbantis Algirdas sako, kad jo kompanija nuolat ieško būdų, kaip pasitelkiant inovacijas būtų galima palengvinti čia dirbančių žmonių darbą, o tuo pačiu ir padidinti procesų efektyvumą. Algirdas pripažįsta, kad net ir nedideli pokyčiai bei inovatyvios technologijos kiekvienoje grandyje iš tiesų leidžia pasiekti gana įspūdingų rezultatų. Tai iš esmės mes stengiamės padaryti visus veiksmus, kuriuos galim padaryti šiandieną. Tai vienas iš tokių, iš tikrųjų, kad prie logistikos centrų nestovėtų daug vilkikų, nuo 50 iki 100 vilkikų vienu metu, tol, kol kroviniai yra surenkami ir kraunami į puspriekabės, kol išrašomi dokumentai. Tuo metu dažniausiai stovi vilkikai, jie nevažiuoja, o jų pat pagrindas yra tai, kad jie turi dirbti ir važiuoti. Tuo pačiu metu vairuotojai neišnaudoja savo darbo laiką, nes laukia tų krovinių. Tai mes įsigijom vadinamą kiemo vilkiką, kuris atlieka visą tą darbą. Be didesnių pastangų jisai geba puspriekabės pastatyti prie rampų pasikrovimui prekių ir pakrautas puspriekabės pastatyti į aikštelę, kur jau yra paruošti dokumentai. Taip vilkikai grįžia iš reiso, prisikabina puspriekabę, pasiema dokumentus, užtrunka 10-15 minučių ir išvyksta. Štai šis nedidelis krabu vadinamas kiemo vilkikas, pasak Algirdo, jų kompanijai leido ne tik pagreitinti prekių išsiuntimą, bet ir sutaupyti kuro bei sumažinti poveikį aplinkai. Jeigu vienas automobilis, vienas standartinis vilkikas stovėtų pasikrovime, tai užtruktų kažkur apie 1-1.5 valandos, tai paimkim 60 vilkikų parką, tai yra 60 valandų per dieną. Tai yra mažiausiai tiek mes galim iš tikrųjų sutaupyti. Kiek tai pavertusi finansus, galima pasižiūrėti per tą laiką, kiek vilkikas nuvažiuotų kilometrų ir už kiek jos galima parduoti, kiek tai kainuoja rinkai. Tai atsiperkamumas šiandienai yra tikrai geras ir tai tikrai didelė nauda neša įmonė. Dar vienas neišvengiamas pokytis, kurį, pasak Algirdo, artimiausiu metu turėtų apsvarstyti kiekviena logistikos kompanija – transporto priemonių parko atnaujinimas. O Euro 6 standartus atitinkantys vilkikai turėtų važinėti ne tik Vakarų Europoje, bet ir Lietuvoje, taip mažinant CO2 pėdsaką ten, kur gyvename. Na, o dabar metas transporto inovacijų aktualijams. Pažiūrėkime. Naujausias Jungtinės karalystės autonominio mobilumo paslaugų tyrimo projektas Surf City pasiekė svarbų etapą ir pradėjo atlikti testus Londono gatvėse. Šiuo projektu siekiama rasti būdų, kaip padėti miestams panaudoti naujausias autonominių transporto priemonių technologijas ir sėkmingai jas integruoti į judrią miesto transporto sistemą.
Elektrinis Nissan Leaf važiuos sudėtingoje miesto aplinkoje ir naudos pakilės jutiklius bei apdoros gautą informaciją iš jų. Taip siekiama sukurti bendradarbiaujančios infrastruktūros tinklą, kuris padidintų sistemų suvokimą apie situaciją keliuose. Tikimasi, kad šis vyriausybės remiamas projektas leis sklandžiau integruoti autonominės transporto priemonės ir padės užtikrinti didesnį saugumą keliuose. Prekių pristatymo tą pačią dieną paklausos populiarumas paskatino autonominių krovinių pristatymo robotų rinkos augimą. Jungtinėse Amerikos valstijose ir Jungtinėje karalystėje veikianti kompanija Starship Technologies yra viena iš didžiausių autonominių prekių pristatymų robotų rinkos kūrėjų, kuri valdo 1700 robotų parką ir pristato apie 10 000 siuntų per dieną. Nepaisant to, kompanija ir toliau plečia savo veiklą ir investuoja į naujas iniciatyvas bei galingesnius robotus didesniems siuntoms pristatyti. Starship Technologies ką tik baigė naują B-serijos finansavimo etapą, kurio bendra suma padidėjo apie 100 milijonų Jungtinių Amerikos valstijų dolerių. Keičiantis vairuotojų įpročiams ir tobulėjant pačioms transporto priemonėms, prie pokyčių bando prisitaikyti ir Jungtinių Amerikos valstijų draudimo kompanijos. Štai viena jų, Metromile, siūlo naują sprendimą vairuotojams – mėnesinę automobilių draudimo įmoką mokėti pagal tai, kiek nuvažiuojama kilometrų. Idėjos autoriai sako, kad yra tiesioginis ryšys tarp nuvažiuotų kilometrų skaičiaus ir tikimybės patekti į avariją. Todėl toks sprendimas vairuotojui leidžia sutaupyti iki 47% automobilio draudimo įmokos. Metromile yra skaitmeninis draudikas, todėl daugelis žalos atlyginimo procesų vyksta automatizuotai. Pavyzdžiui, sąmatos ir sąskaitos, eismo įvykių fotografavimas ir kiti. Šiandien tiek. Ačiū, kad žiūrėjote. Dėkojame Inovacijų DNR laidos svečiams ir mūsų draugams pilnai aptarnaujimų biurų ir bendradarbystės erdvių centrams Workland už jaukias filmavimo erdves. Susitikime lygiai po savaitės tuo pačiu metu per Lietuvos ryto televiziją. Iki. Laidą Inovacijų DNR pristato Transporto inovacijų asociacija. Kartu įgyvendinti pokyčius lengviau. Mylintiems gamtą ir technologijas. Vytauto didžiojo universiteto Žemės ūkio akademija.